Nu, jo noriu. Vinkime, nelabai ne faino be ginklų. Tai, žinok, statistika Lietuvos rodo, kad kai buvo atpalaiduoti įstatymai, dar nebuvo toks geras concealed carry įstatymas Lietuvoje kaip dabar, bet kai tie judesiai prasidėjo čia nepriklausomybės pradžioj ir kai palengvino senukams vienkėmėje turėti negraištinį, ten, tarkim, pompinį šautų, tai labai sumažėjo plišimo. Mes jau ederį, tarp kitko. Ir aš specialiai atidariau šiandien 17, man atrodo, metų derliaus putojantis, labai geras, geltonas vynas, kuris mane remia. Lukas Ramonas šiandien mūsų laidoje yra. Tie, kas jo nepažįsta, susipažinkit, bet aš manau, kad mūsų burbulo žmonės tai puikiai žino. Nu gal, aš, jo, toks burbulinis esu. Tu esi mano laidoje buvęs žinių radijai ir mes šauniai šnektelėm. Šiandien mes kalbėsim ilgiau ir dar šauniai užspėjom. Aš turiu daug krūvą klausimų ir tradiciškai po jų mes po to įsiplėsim į remėjų klausimus, kurį aš negaliu toks geras, kad mums gėrimas tiesiog jaučiasi vanilė. Tavo Facebookas pilnas to, ką mes anksčiau būtume vadinę humoreską arba šluotus laikais falietono. Ar tu monetizuoji tai kaip nors? Ne. Hulė ne. Ne, tikrai ne. Tai aš sakau, hulė ne. Hulė šiuo atveju reiškia, kodėl? Ne, aš su... Kaip? Pirmiausia, aš nemanau, kad labai monetizuojamas tas dalykas. O antra, šiaip, aš kol kas turiu tą tokį, kaip privilegiją. Aš galiu laisvalaikiu, nu, kaip hobi rašyti. Ja, ja. Ir tada toks vis tiek yra... Tas yra malonumas, ar ne, nepriklausyti nuo ja. Monetizavimo. Nu, kaip pažiūrėsi. Ne, nu taip, nu yra, kaip, yra malonumas nedirbti, tai irgi, nu kaip, nedirbti kažkam, dirbti savo, didelis malonumas, bet yra kitas malonumas nesiparinti dėl to bet ar kažkas. Monetizacijų būna visokių, pavyzdžiui, jeigu tavo monetizavimas yra toks, kad tavo mėnesinės pajamos yra ten 35 tūkstančiai eurų. Ir tu dėl to turi rašyti teigiamai apie kokį nors gyvatės, taukus, kaip tas yra snail oil, tas placebo geriausia. Labai tai tu turėtum kognityvinį disonansą nepatiktų šitas, jo kremu. Ir padarumo momentai. Jo, tas nefaina. Bet ir šiaip, aš žinau, nu, aš žinau vis tiek žmonių, kurie dirba iš to, nu, iš reklamų vis tiek, kurie kontentas. Taip. Turinį kurie, nežinau, labai ta žodis. Ir vis tiek visą, daug užėma vietos galvojitas, vis tiek bandymas gauti remėjų, žiūrėti kaip... Ypač, kai yra, nu, aš apie jaunesnius, pavyzdžiui, kalbu komikus, kad irgi komikus, ne tik komikus kūrėjus, atima daug vis tiek to tokio vidui, nu, parinės, tu žiūri, kaip čia padaryt, kaip būt populiaresniam, kaip kažką padaryt, o aš dabar galiu vien tik dėl savęs daryt. Aišku, aš noriu populiarumo, nu, nesąmonė būtų sakyt, kad čia man nenoriu, kad kažkas skaitytų, bet aš kartais kažką darau ir galvoju, nu, čia gal tik man patiks, arba... Rašau Facebook'e, kas nėra labiausiai monetizuojamas dalykas. Ten YouTube'o, vat, dabar YouTube'o biškiai kažką kuri. Bet šiaip YouTube'o žmonės eina, kur nori jau gyventi iš to. Facebook'as labai paprasta. Ten parašai tą savo, kas tai bebūtų. Ir, nu, tą išpildai tą norą kūrybinį viduj, kur yra, ir toliau sėdi prie staklių. Bet nepabandžius padaryti to, ką aš labai, labai kišus jiems, pabandyti atsidaryti savo kanalą, ir šiuo atveju ne YouTube'as, YouTube'as būtų tik tai pagalbinis kanalas, kaip platforma, tai gali būti bet kas, Vimeo, SoundCloud'as, jeigu audio, ir per Patreon'ą savo bairius prakišinėti, net jeigu tu tave remtų nedaug žmonių, bet tau vis tiek tai nieko nekainuoti. Jo. Yra galimybė, bet ir aš vis pagalvoju apie tai, aš galvoju, gal aš dar arba nedaugau kito, arba dar nenoriu, nes... Tau 35-eri, taip, jau senas esi. Esu, bet dar galvoju temsiu kažkiek. Taigi, na, tas pats bačiulis, kolega tavo, kada pradėjo savo monetizavimą, kaip vėlai, jis buvo juk... Būdamas jau prie mirties. Taip. Nu, tai ir aš būdamas prie mirties jau, jo. Ne, nu, tu seniausiai monetizavė savi ir be, nu, to prasme... Tai tokiu būdu kaip Patreonas, tai tik dabar, nuo 18, mes 18 pradėjom, pabaigo 18. Nu, gal. Bet visą laik, vedėjas būdavai laidų ar dar kažko, tai čia irgi, nu, yra pardavinėjimas savo asmenybę, savo to talento. Ten kontraktai su televizijom, arba su producentinėm kompanijom, arba su pavieniais užsakovais. Taip. Tai aš manau, dar spėsiu. Kol mane dar tas darbas patinka,
ką aš darau. Aš šiaip copywriteris, tai nėra... Čia reklamos pasaulio terminas. Taip, taip, taip. Kaip reklaminių tekstų rašytojas, bet labai klausyk, neskamba. Gal tu žinai, kas yra tas asmo, nedaug dėvė tai tu, kuris parašė tek to, bet kas įgarsino tą Suckle K gerulis. Oi, ne, nežinau, aš angliškai rašau, tai... Aha, okei. Okay. Angliškai? Taip, taip, taip. Kaip angliškai bus gerulis? Mm. Oh, goody. Jo. That's nice. Kas, o kodėl angliškai? Tu dirbi agentūroje, kurie dirba į užsienis? Mm. Ne, aš prie North Security šiaip yra, kur, kaip, cyber security, internetinio saugumo įmonė. Ir šiaip ten daug lietuvių, kurie angliškai gerai rašo. Mm, tai jaunimas jo, dabar visiškai gerai. Jo, jo, ir jie vis ieško programerių. Aš padėtų, kad nepiktų. Nieko, nieko, nieko. Jo, tai, tai, bet šiaip ten, tai tas, tai... Tai realiai jau pas mus, mūsų tam burbulė darbo, tai nieko nebestebina, kad lietuvis ateina ir rašo angliškai, nes realiai yra labai daug jau tokių žmonių, kurie ir arba augė kitose šalyse, arba mokėsi, arba šiaip grįžta. Arba turi... užaugę ant Cartoon Network'o, kas yra labai taip, gerai. Taip, aš ant Cartoon Network'o augęs, man labai padėjo. Aš žinau, aš negaliu sakyti, kad augęs, bet kai jis atsirado, aš buvau didelis ir esu iki šiol fanas šito Dexterio. Kauan Chicken man nelabai, bet ten irgi gerai. Bet Dexter laboratorija, ten ta mergina, kurį garsina, aš iki šiol žinau jos pavardę, Kavanaugh, Vivian Kavanaugh, ar tai Kristin Kavanaugh. Šitą nežinojau. Jį garsina Dexter, jį garsina mamą ir tėtę, tėtę gal ne, ir sesį, koks jos, Didi. Taip, Didi. Tai viena moteris garsina. Šiaip puikus dalykas buvo Cartoon Network. Tikrai, man, mano kaip vaiko gyvenimo kokybė, smarkiai pagerina. Bet aš atsimenu, vieną kartą skaudžiai nukentėjau. Buvo kažkokie naujų metų, ne išvakarė su atvirkščiai, jau po naujų metų. Ir aš turėjau siaubingas pagerės, bet tokias mirtinas, žinai. Ir nebuvo jokių ten alaus šalia pastatyta, nieko nebuvo. Anei relanimo tabletės nebuvo nieko. Ir aš dribėjau lovui. Ir mano sūnus žiūrėjo, mažiukas buvo tada, žiūrėjau kartu Network, ir ten buvo tas filmukas, kur ten tas šuo toksai. Courage the Cowardly Dog? Ten jie su backpackeris, kažkoks berniukas, ir ten labai daug mistikos. Adventure Time. Gal. Galim. Ir ten kažkoks princas su to Wonder žvaigždė. Ir jis toks psichodelinis. Jo, jo, jo. Ir jis... man buvo sunku pažiūrėti. Ne, ten jie kartais tokį sukūrė ir kur tinka ir saugusim. Tai kaip ir Dexteris irgi. Uh-huh. Tas Dexterio epizodas, kuris jo grįžo jam atkeršinti jo vaikystėje nepabaigti darbai. Kažkoks robotas su nedadaryta ranka ir jie tokie labai pikti buvo ir animacija. O, šitas geras. Gerai, aš kaip tik turėjau klausimą apie anglų kalbą ir kalbą natūraliai užėjo. Tau netrodo kartais, kad lietuviškai tiesiog tu negali taip išsireikšti kaip angliškai, aš tik klausiu. Mm-hmm. Jo, yra tas. Šiaip... Čia nuotoli prieisiu. Gerai, gerai. Mano viena, buvusi draugė iš universiteto laikų, jį dirbo British Chamber of Commerce. Ir ten buvo daug Britų, kurie Lietuvoje gyvena ilgą laiką. Mhm. Ir jie kartais, kalbėdami angliškai, lietuvišką žodį tarpdavo, nes jiem tikdavo jis labiau negu angliškas. Taip. Lengviau tas connectionas nuėdavo. Yeah. Ir gali būti, kad vat, skirtingos kalbos turi nu, geresnius priėmimus tam tikrose temose. Aš manau, kad anglų kalba turi daugiau gerų priėmimų negu lietuvių, mm-hmm. ypač jeigu mes kalbam apie tarptautinius terminus, kur Lietuvoje nu, net kartais nėra. Tiesiog nespėja terminyje, vien kompiuterija, ką reiškia. Jo, bet ir nu, tarkim, būna, nežinau, laivo dalys yra, ar ne, ir ten man rodos, angliškai aš lengvai galiu rasti kaip laivo. Boston, Starboard, taip, o lietuviškai... Yeah. Kažkaip ne... Nėra, tikriausiai... nes ne jūrinė valstybė. Mes neturim net starboard ir porto atitikmės. Mes turim sakyti tavo dešinė arba tavo kairė. Jo, jo, tai eikit savo dešinę. Eikit savo, taip televizijos sakoma, operatorius, paik truputį savo dešinę. Aš galėjau sakyti starboardą, ne? Taip, taip. Tai tikrai yra daug vietų, kur lietuvių kalba tiesiog yra neadekvati. Ne. Čia nėra jos kaltė. Ne, ne. Bet taip yra. Ir... Bet kalbininkai daug prisidėjo prie to, bet tesk. Taip, taip, taip. Ne, nu, jis natūraliai kalba vis tiek vystytis turi. Kažkas pasiema skolinį. Aš turiu menį, kad kalba jobai labai ilgai laikė apynas ir dar net dabar bando tai daryti. Bet ačiū Dievui, aš, kad jau įsitirpiau. Mes gyvenam laikais, kai lietuvių kalba neturėjo niekada tokių gerų galimybių. Uh-huh. Niekada nebuvo tokio geroj situacijoje. Ir tobulėjimui, ir turtėjimui.
Dar kad prakalbama, aš iki šitų įgrašį. Dažnas bijo vadinamųjų barbarizmų, nu čia jau yra left fieldas, bet protingesni žmonės sako svetimybė. Žinai. Taip. Tai bet kol ta svetimybė yra mūsų linksniuojama, asmenuojama, netgi kirčiuojama, kaitumo laikė, tol tas žodis yra lietuviškas visiškai. Nu, aš manau, kad tas toks žodis vaibas. Kur mes lietuviškai sunkiai rastumėm. Nu, rastumėm, bet... Dviejų žodžių kombinacija. Geras vaibas. Nu, geras vaibas buvo. Taip. Visiškai gali naudoti kaip lietuvišką žodį. Nu, kom jis nelietuviškas. Žinasi, jis supras linksniuojamas, asmeniuojamas. Taip, taip. Tai ir ateina kita vaibas, kalba. Vaibas, jeigu veiksmažas, jo. Taip. Jo, ateina kita kalba, jų užpildo tą tarpą ir visiems nuo to lyg ir geriau, man atrodo. Absoliučiai. Aš kartais stengiuosi surasti kažkokį gerą lietuvišką terminą vietoj angliško, bet dėl to, kad nebūtų tai, nors kaip lazy. Tingumas. Kad nebūtų tai tingumas, bet lazy, kaip paprašiau sakyti, bet va šitą nekirčiuosi. Bet kad nebūtų tingumas ir kad kaip tik kartais lietuviškai pavyksta geriau išreikšti, negu įdėti tą tiesiog anglišką žodį, va nekirčiuojama visiškai. Aha. Bet kartais, nu, niekaip. Kartais tiesiog reikia pasiskolinti, įdėti į tekstą arba į kalbą. Aha. Ir ypač, tarkim, yra verslo kalba. Susėda žmonės į mytą, kalba pusiau angliškai, pusiau lietuviškai, susitinka su mama, kalba vien lietuviškai, nes skirtingai kontekstai kalbos ir tu apie kitus dalykus kalbi ir kitus terminus naudoji. Ir čia nemanau, kad nu, kalbininkai galbūt eina dėl to iš proto, arba eina iš proto, nes jiems apsimoka kelti šumą. Mhm. Visiems kitiems viskas gerai. Šumą. Šumą kelia, taip. Ja, ja. Čia jau toks tarmiškas, taip sėmė mūsų kalboje, kaip ir čiučiut. Čiučiut. Kas dar? Zūbai kartais panaudoju. Zūbai mes jūs tu kartais, kai latvius rašydom. Ai, zūbai? Aš nežinau, kaip latviškai, čia mes įsigalvodom. Kaip gali būti, kad... Kaip galėtų būti, jo. Jo, aš taip, pavyzdžiui, kai aš išgirstu, aš nieko prieš, kai žmonės vartoja svetimybės, vadinkim, netgi rusiškas. Netgi davai aš nesakyčiau, kad davai, kas sako, tai nors nereikėtų, galima biopsiai. Bet kai sako karočia, tai žinok, nu, aš žmogų praktiškai nurašau. Aš atsiprašau visų, kurie tarp karočia. Nesakykit, kam tai sakyt. Dažnai žmogus, lietuvis, kuris tai sako, jis nežino šito žodžio reikšmės, jis nežino, kad tai reiškia trumpiau. Arba jis vajatų, kad a long story show. Taip. Jis jie sako kaip jaustuka, kaip B žodė ar ten fakt. Jo, man šiaip tie žmonės, kurie naudoja keiksmažodžius kaip, karočia nėra keiksmažodžius, bet kurie keiksmažodžius naudoja kaip kablelius, iš karto, nu, tai tu į kalbą privelki nereikalingų žodžių. Taip pat karočia yra, nu, tu idėjai, ko nereikėjo, tai tu tiesiog padarėjai visiems sunkiau klausytis tavęs. Ja. Kartais žmonės sako, nes todėl. Čia yra tautologija, kai yra per daug žodžių. Kaip karinis tankas irgi yra to taip. Karinis naikintuvas, man karinis rodos, naikintuvas. Buvo pykčio dėl karinio naikintuvo. Tai karinių tankų pilna. Šiandien Delfiją skaitau, aš jau nededu to į Facebook, nes atrodo, kad aš užsisėdęs ant to Delfiją, ten, ką ten jau sėst, kažkoks neįgalumas. Bet šiandien buvo koviniai tankai. Aš žinau, kodėl sako koviniai tankai, nes yra MBT, Main Battle Tank. Taip, reikia yra kažkaip išversti. Tai battle, kovinis, bet lietuvių kalboje, nu tada reikia surasti abreviatūrą tinkamą. Tai pagrindinis kovos tankas, arba ta pagrindinis tankas, bet kam kovinis? Nu, tai čia... Nes anglų kalboje yra toks gero tono ženklas iškirpti visus žodžius, kurių nereikia. Ir tai ir kalboje, rašytinėje ir... Užkalnis tą akcentavo, kaip britų spaudos gerą bruožą labai. Jo, jie viską išmeta, ko nereikia. Lietuvių kalboje mes gal neprie prie šitos normos. Nes atrodo, kad kuo daugiau žodelių sudėsi, tuo bus visiems geriau. Nes parodai, kiek tu moki žodelių. Ja. O iš tikro pasakyti sakinį su tuo minimaliu kiekiu reikalingų žodžių yra tikras talentas. Aš kaip Čechovas sakė apie tai. Trumpybė, jokau, šiaip, trumpumas arba kratkas, net nėra į lietuvių kalbą kaip verst. Galbūt ir aš dabar tiesiog nespėjau, kratkas sistra talanta, trumpumas talento sesuo. Ir jis pats rašė trumpus apsakymukus, ten jis prirašęs ir didelių piesių, kurios yra labai neįdomios. Ir nelabai įdomus yra tie jų ir apsakymukai, tik tiesiog yra šitoj snobiškoj ir rusifikuotoj visuomenė dažnai yra priimta laikyti, kad Čechovas yra ohoho, nors jis nėra ohoho. Oi, jis ten, oi, rusų tikrai kultūra. Jo, bet nu, Bulgakovas, pavyzdžiui, geriau, Bulgakovas tikrai buvo geras rašytojas. Rusiškai moki? Nu, kaip? Bet tu iš Šiaulių, tau nereikia rusiškai mokyti. Bet tas yra, kad aš... Nu, man tai nieka nėra problema mokėti daugiau kalbų.
rusiškai aš galiu suprasti, susikalbėti sunkiai labai. O suprasti irgi, nu taip. Ką reiškia rusiškai parcianki? Autai. Autai. Tai tas skuduras, kuris pradžioje kažkada buvo baltas, tikėtina. Bet po to jis baltas niekada nebuvo savo gyvenime. Geriausiai atveju būdavo mirusio žmogaus mižalų spalvos. Kodėl mirusio žmogaus mižalai? Matai, aš poetiškai noriu. Bet gyvo ir mirusio žmogaus mižalai, marodas. Aš manau, kad negyvo žmogaus turėtų nelabai gerai atrodo. Gal paruduoja labiau. Turėtų. Gerai. Kokia tavo buvo mokykla ir kokia tavo buvo mokytojai? Aš įvesiu vėl, aš mėgstu pašnekėti pats. Seno. Aš čia buvo mokytojų diena kažkada, čia prieš spalį. Pradžioje. Nu ir ten aš mačiau savo juostui Facebook'e seilėjimas į ten tą banalybės. Mokytoja, dėkuoju jums. Mano mokykla buvo klaiki 40 vidurinė. Internatas paskutiniai 2 metai vidurinės kurso buvo nieko mokytojų požiūrį. Buvo faina mokytoja. Bet 40 vidurinė, dabar man atrodo mintiesinai, ten buvo baisu, ten beveik visi mokytojai buvo sadistai, šūdai ir dar kai kurie sugebistai, arba taip apie juos kalbėjo. Tai kaip tavo atvejis buvo? Tai aš ėjau į, tada vadinosi 5 vidurinė, dabar vadinosi Didžvario gimnazija. Didžvario. Taip, jie virš 115 metų dabar greit bus. Ar, čia pietiniam? A, jeigu tiek daug, tai tikrai ne. Centriukį. Okay. Kažkurio dvarininko dvaras buvo perdarytas Didždvarį, aš dabar neprisimenu. Ne Frenkelio? Ne, okay. Parodos, ne Frenkelio. Moto mokykla netgi turi ex nihilo nihil fit, iš nieko niekas neatsiranda. Okay. Lotiniškai, rodžiu, labai fancy. Yeah, yeah. Tai Šiauliuose buvo tuo metu dvi mokyklos, tos, kur visi norėjo patekti, tai buvo Janonio ir Didždvarį. Janonio. Vilnonio. Tai. Vilnonio, taip. Tai. Tai. Ir ten buvo sustiprinta anglų, taip. Kas jokingai skamba gal dabar šiais laikais. Skamba keistai. Bet buvo sustiprinta anglų. Ir aš ėjau ten nuo pirmos klasės, ten mano abu tėvai ėjo, ten mano tėvai tikriausiai, nebūtinai mokyklos pastate, bet kai mokėsi joj, mane pradėjo. Okay. Tai, okay. Gerai. Jo, tai aš turėjau jau ten. Instigavo ten. Taip, instigavo mane ir aš kai laikiau brandos egzaminus, mano mama priejo, sako, žiūrėk, tu jau ne pirmą kartą jos laikysi, nes tu su manim jas jau. Kaip gražu. Taip. Tai ta mokykla, nu realiai man tai buvo pakankamai kaip... Sunkus periodas, nes daug kam būna sunkus tas mokyklos periodas. Mokytojai buvo taip hit or miss. Buvo neblogų, buvo tokių, kur gal labiau mėgsta tas kur griežta mokytoja, bet tas griežtumas nereikalingas toje vietoje buvo. Neperteklinis vadinkime. Taip. Pas mus, aha, tai realiai buvo mokytojai mažiau kompetitingi labiau, bet aš manau dar iš jų pusės šiaip vat tokių sovietinių atliekų tai nebuvo. Arba bent o kurie jau, čia metai buvo? Čia jau buvo atšilimas turbūt. Aš ėjau iki 2006 metų. O dievo mano, tai aš visai nusišneku, čia buvo šiais laikais. Taip, tai, nuo 94 iki 2. Nušau, kad tu dar vaikas. Taip, nu tai ar ir senas, ir vaikas. Tai jo, nuo 94 iki 26 metų, nu, tai manau jau normalesni tie turėjo būti mokyti. Buvo 40-oji viduriniai sovietmečių, kur aš miniu dabar blogų žodžių, irgi buvo moto lotyniškai ir sovietmečių, kažkaip rusai leido, matyti dėl to, kad nesuprato. Ir tas moto lotyniškai, moto lotyniškai skambėjo taip. Penis inokulio. Jukauju. Buvo sovietmečių populiarus posakis. Ten kai kurie žinojo, kas mokėsi VU teisėj, pažiūrėjau, mano sesuo sovietmečių įstojo, tai pas mus namie buvo lotyniškų posakių, jai priklauso lotynų kalba, kaip ir man vėliau, aš ten irgi pasimokau 2,5 metų. Tai ten buvo tų sentencijų, žinai, lotyniškų, ten quod licet bovi, taip, no, jovi non licet bovi. Homo homini lupus est. Jo, manus manum levat ir taip yra tas, jo, vilkas yra žmogui. Tai, bet tuo pačiu šalia buvo tas labai populiarus, jis buvo toks kaip bairiukas, penis inokulio. Bet supratau šitą. Šitas o koks yra special air service moto? Jis angliškai yra. Žinai, apie ką aš kalbu? Jo. Nežinau, tai pasakysiu. Matau, kad nežinai. Ar bandysi spėti? Bet, nu, tas, kas drįsta laimė. Who dares wins? Trumpas, gražus. Nežinojau, bet geras. Who dares wins? Labai trumpai gražiai skamba. Tai mokykloje nieko blogo. Pas mus buvo, kad jau prašneko, 40 vidurinė, buvo tokia kolba. Aš nesiminu, jos nei vardo, nei pavardės.
chemijos, aišku, mokytoja, tai turbūt kas antroji mokykloje chemijos mokytoja buvo kolba, bet jinai buvo rightfully so, nes jos forma buvo kolbas. Tai jinai, žinok, buvo apie ją Stokholmo sindromo tvarka, vaikai ją gerbė, nes laikė, kad ji griežta, bet teisinga. O iš tikrųjų tai buvo psichopatiška, komunistuojanti, savo norų komunistuojanti. Boba, kuri tiesiog rėkdavo ant vaikų, žinai. Jo, man va šitie rėkimai, aš turėjau matematikos mokytoją, mėgdavau žiūrėkti, nu, labai toks, laikydavo ant tų ant įtampos. Aš, ir atrodė, kad normalu, nu, tu vaikas esi, nu jo, čia mokytojų. Tai va aš, va šitie, bet dauguma mokytojų, tai jie buvo, nebuvo rėkintis. Tai va tas, va dabar tą prisimenu ir man tikrai atrodo, kad gal tais metais procentas nerėkinčių mokytojų buvo gal didesnis negu vidurkis šalies. Ir o šiaip tai kartais vat, pakviečia mokykla grįžti tam pakalbėti jauniesiems. Jauniesiems degradams. Božgalviukams. Gal kažkaip, kaip čia gražiai įsireikšti. Ir mokytojai ten atrodo dabar atsidavę labai tokie faini šiuolaikiški, aš nežinau. Tai sakau, kaip su vaikais, kaip, nesakau, mes tai gyvuliai buvom. Sako, dabar jie nori mokytis ir gerus universitetus įstoti, sako, nebeįdomu. Tai priklauso matyti nuo regiono ir rajono. Ne nuo regiono, ne taip pasakiau, čia suprasti, tik Šiauliuose pasakyti, gerai, nuo rajono matyti. Ne, tai gali būti, gali būti. Ja. A, bet mano sesė užtat ėjo tą pačią irgi mokyklą, nes visa šeima jau ėjo. Taip. Išėjo vidury. Išėjo tiesiog. Gal. Taip, sako, viskas nebegaliu, nuėjo į kitą. Kodėl? Nu, ten, nu, nekalba juk sesė su manim taip atvirai. Tai. Jaunesnė? Jo, šešiais metais jaunesnė. Nepatiko jai ten kažkas. Ar mokytojai nepatiko, ar klasiokai nepatiko, ar kažkas nepatiko. Išėjo į kitą, viską žiūri, patiko. Okay. Pasibaigė. Vos nepasakiau, gal alga maža buvo. jo. Būtų nuskambėję negerai, būtum pagalvojęs iš kart, kad uždarbis už tai, kad pardavinėja narkotikus vaikams. Nelabai tarka. Ne, bet gali būt, kad nuėjo į pietinio kokią mokyklą ir ten iškart geriau. Jo. Kaip tu manai? Aš tau nupasakosiu trumpai savo vieną patirtį, o tu man pakomentuok. Mano sūnus, kaip buvo mažiukas, ir lankė darželį, fainą darželį. Privatų ten nedaug vaikų telpa ir nu, labai geras darželis, ir kolektyvas labai geras. Ir aš vieną kartą, mano žmona negalėjo ir mane outsourcino, delegavo mane į mamos dienos minėjimą į darželį, which I did. Ir aš pamačiau dalyką, kuris man buvo nušvitimas. Aš to papasakosiu. Maži vaikai, berniukai, mergaitės, išeina, pavyzdžiui, mergaitė į priekį padeklamuoti eilėraštį. Ir tas eilėraštis, aišku, siaubingas yra, ir vaikas deklamuoja blogai. Ir sako, mano mamytė tau pavasario žiedai. Kas įvyksta tada? Jinai nori to pasakoti, deklamuoti eilėraštį. Jinai apsisuka ir greičiau skuodžia iš to limelighto. Ir kas įvyksta tada? Auklėtų ir visi tėveliai labai jai ploja. Ir man toptelio, kad juk šitaip gimsta chaltūra. Žmogus programuojamas nuo vaikystės daryti chaltūrą. Ką tu manai? Man labai nepatinka tokio tipo vieši pasirodymai, ta prasme, mokinių. Nes realiai jau eini specializuota, nu, muzikos mokykla ar dar kažkur, ten pasirodai. Realiai, nu, kaip? Pasirodymas turbūt kontekste. Pasirodymas, nu gerai, aš nežinau, būna juk, aš nežinau, kaip Lietuvos mokyklose, būna tas ta klišė iš JAV mokyklos daro kažkokį pasirodymą dar, bet ten jau lanko būrelį teatro, jie turi tokį užklasinę veiklą ir ruošiasi ir daro. Tai jeigu tu yra, jeigu yra normali programa, tai jo daryk ir performing. Bet jeigu yra tiesiog talentai, kur turi susirinkti tėveliai ir žiūrėti, nu nežinau, man tikrai formuojamas, nu pirmiausia, ta nepaaiškina normaliai, kas yra scena. Nes scena atrodo, kad žmonės susirinks, nes turi susirinkti. Iš tikrųjų taip nėra, žmonės, nu, nesirinks, jeigu tu neturi ką pasiūlyti. Tai tu nuo pat pradžių jau netokį sukuri. Aš suprantu, ką tu sakai, bet kur tas aukso vidurys? Paimkim, pavyzdžiui, anglosaksišką kultūrą, ten, ypač Ameriką, sakyčiau. Taigi ten drama yra šalia kaip futbolas, taip. Ir tai vadinama drama, ne teatro. Ten. Bet tu ten gali rinktis, man rodos. Taip, bet aš turiu omeny, kad tai ten yra žymiai aukštesniam lygiai, taip. Vaikai tą daryti nori, ko turbūt negaliu pasakyti apie bent jau mano laikų. Nu, mano laikais tai būtų jau, kaip, visai išvadinti tie vaikai, kurie norėtų vaidinti, bet šiais laikais gal jau pasistumėjo. Nes, nu, apskritai, bet kokia iniciatyva mano laikais būdavo laikoma, nu, kad tu, ką tu čia, turi absoliutų minimumą duodi. Labai protingas, ne? Tai, oi, čia nori kažką pasirodyti. Ne, visišką minimumą duodi, net nereikia pažymių per gerų.
Tai jo, bet dabar aš manau, aš turi laikai keistis, turi, aš nu, taip bent jau įsivaizduoju, kad dabar... Jie keičiasi, aišku, jie gerėja. Aš tai vienareiškiškai optimistiškai žiūriu tai. Išskyrus tai, kad auga ta blogio pusė, ir vienas mane jau Patreonas sukritikavo, kad aš per daug kalbu apie tai, bet aš negaliu apie tai nepasakyti šitam kontekste, tai labai atsiprašau. Tu matai, kad senės susimokė prieš mumis? Senės? Aš labai atsiprašau. Kurios senės? Senės su gėlėmo avataruose, bet plačiau į man. Reikėjo man žinoti, kad čia vas bus. Reikėjo žinoti. Ne, man patinka ta karikatūra. Bet ilgai nekalbam, nes vienam... Taip, taip, ne, man ta karikatūra patinka, bet tai ką, juk jos neturi daug galios, kol kas. Jos neturi daug galios. Kol Igno Vėgėlės neišrinko jos į... Jos mus valdo jau. jau. Jos valdo nebent mūsų emocijas, kai parašo kažką Facebook'e. Tu matęs tų mokslinių nuotraukų ir filmukų netgi, kur skrusdė yra užvaldoma pelėsinio to. Taip. Ir kai tas grybas pelėsinis ir peraugo keurai. tai mes esam dabar toj pradiniai statijoj, mes esam tos skrusdės. A, ir mūsų jau baigė apkrėsti? Taip, ir nežinau. Mūsų likimas jau suskaičiuotas. suskaičiuotas. Bet gal tas skrusdės laimingos apkrėstas, tai čia nereikia... Čia kita kalba. nereikia liūdėti. Mums tai... reikia jau dabar savo tarpę Sarah Connor, kuri pagimdytų į ateitį... Kaip tas berniukas? Jonas Connoris. Jonas Connoris. Nu, ir, tai. Jo, ir jis turi grįžti ir senės iššaudyti. Ir būtų tai labai keistas filmas, kur tiesiog babčias. Parodik Facebooką. Ką, parodik Facebooką. Boom. Jam turėtų padėti draugas, kaip jisai, tuo metu vadins turbūt T10 tūkstančių. Jo, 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 tas... Ir jau vaidins kas? Jau, ne, marodas tas buvo... Ai, jo, bet jau gerėtis buvo T10 tūkstančių. Tai yra... Terminatorius yra vienintelis... fikcinis herojus, didelio kino, didelio ekrano, kuris patenka į vilanų šimtuką ir į protagonistų šimtuką. Taip, ir labai pelnytai. Jo, jo. Kuris tavo mėgstamiausias? Man iškart sakau antras. Man antras irgi šiaip. Man šiaip pirmas labai patinka. Labai, geras, labai gerai susuktas. Labai. Taip, taip, ir jis nėra ilgas. Ir ten muzika, atsimeni kokia, nelabai, ten The 80s, ten jis pradėtas rašyti 82. Ir ten muzika, ten kur tas eina, reiškia, tas pabaisa, toj gamyklą. Jo, jo. Ir muzika, piau, piau, mūgas kažkur. Jo, ne, šiaip Cameroną labai ir šiaip gerbiu, kaip kurėja, ir jis yra nuostabus visą laiką, ir jis nekūrė tą pačią filmą, jis sukūrė Terminatorių, iš nieko padarė super hitą, antras filmas. Čiagi jo idėja yra. Taip, antras filmas kitoks. Tai ir šitas, ir Avataras yra jo idėja. Taip, jo... taip. Mano tiesa buvo žmona antraja, nu dabar, kur ateina Avataras, tai, nu, sako, tu būtum išėjęs. Ji turi žymiai aukštesnį thresholdą, kartelę kino, jinai gali kentėti prastą, kai aš negaliu išėjęs. Man patiko antras, aš žiūrėjau kino teatre, 3 valandas, kas yra daug, bet aš nes, jeigu tau nepatiks, tai kaip, suprantu, kodėl. Bet jis buvo labai nuoširdus. Ir man patiko, kad... Jis... Labai svarbus klausimas. Cameronas režisavo, ar taip? Taip, Cameronas. Ok. Jis buvo labai nuoširdus ir labai kontrastavo su visais dabartiniais blockbusteriais, kurie vis nori kažkokį bairį užmesti ir tie bairiai jau nebejokingi tapė. Ir man visai patiko, kad jis toks primityvus, nuoširdus, paprastas ir tada old jis... Oldschoolinis, reiktų sakyti, ne? Oldschoolinis yra ir jis senosios mokyklas. Taip. Nors labai jokingas skamba lietuviškai. Nu, nesąmonė, oldschoolas įėjo į lietuvių kalbą seniausia. Taip, ir ten veiksmas senos yra, nu, puikiai padarytos. Okay. Jų nėra per daug, pradžioj biški ir tada pabaiga vis yra didelė veiksmo sena, kuri vis evoliucionuoja ir keičiasi ir ten Cameronas rodo tiesiog, kaip jis gali, nežinau, išlaikyti įtampą ir rodyti vis kitokį gerą veiksmą. Nu, nežinau, jis moka, valandą trunka ar kiek. Tai jis turi labai daug gerų savybių, bet turi ir daug tokių nelabai kokių, kur gal nepatiktų. Jis labai primityvus gal siužetiškai atrodo. Bet man rodos tai veikia. Aš kaip formos gerbėjas daugiau negu turinio, tai manau, kad man patiktų tai, kad tu papasakai. Nu va, bet kartai gali būti iš to per daug. Per saldžiai gali būti vietom. Nes, nu, ten yra primityvų. Kalbant apie per saldžiai, taip drastiškai keičiant temą, dabar aš pastebėjau mano Facebook'o juostui nedažnai, neretas mano draugas, nu, dažniau tai būna tolimesni draugai ir dažniausiai būna merginos. Ta pati tekstą paustina, susijusi su pastrojo meto mirčių pynė, leisiu savo sarkastiškai, pasakyti, bet aš į temą, nes aš mačiau, tu parašiai paustą Facebook'e, su kuriam aš visiškai pritariu, ten aš neatsimenu, kaip ta tiksliai, bet maždaug tas kažkas tokio, kad pamačiau
Ta, kuri mirė, supras, čia buvo apie Agnę greičiausia. Taip. Nu, kad miršta žymus žmogus. Prieš 17 metų išlipant iš troleibus ir dabar man labai liūdna, kad tai mirė. O rytoj vėl lygiai tas pats. Nors daugiau niekada tai nebus tas pats, bet taip. Tas pats. Ir dabar aš baigsiu mintį. Ir šitam Donatui, ten lygtais nusižudė, aš nežinau. Nežinau, kaip buvo. Jo vaike, nėra žodžio lietuvių kalboje, po laivo kas eina pasiekmėse. Man nepatinka, beje, kad nėra to... Nėra, tiesiog nėra. Mes taip laidotuvės mėgstam kaip kultūrą ir neturim žodžių. Tai tas antidepresinis klyksmas, tekstukas su daug širdučių, kad mano duris visada atviros tau ir aš įpilsiu tau ten kalbos. Kaip tu žiūri visą tai? Nu, aš manau, pirmiausia, aišku, labai jautri tema. Taip, mes šiandien turim atsargiai. Ypač, kai miršta žmogus, bet koks žymus, nežymus, artimiausia yra tie žmonės, kuriems žiauriai skauda, nes kažką prado ir čia yra žiauriai suprantama. Ir čia šventai yra, taip. Bet jo, ir tai nei jokinga, nei galim kažkaip ten praskaidrinti jų gyvenimo. Bet yra visi kiti žmonės, kurie nori tą santykį suasmeninti. Ir dėl to kalba apie tą žmogų, ne kaip apie kurėją, nu, pavyzdžiui, kai Aurelijus Katkevičius numirė, kalbėjo visi, kaip jis rašė gerai. Ta prasme, kaip, ką jis darė, apie jo darbus kalbėjo. Ir nebuvo to asmeninio santykio. O kai, na, tarkim, žymus žmogus mirė neseniai, tai Agnė, ir nori tokį asmeninį santykį su ja sukurti, su kurio net nebuvo, man atrodo, kartais. Kitaip sakant, tu savo prisirašo Lauro buvus jos draugų kažkada. Taip, nebuvo buvę. Taip, kad tu turėjai tarsi kažką ir tu dabar irgi gedi. Bet iš tikrųjų, nu kaip, aš tai liūdžiu, kai miršta kažkoks žmogus, kurį aš vertinu, bet nu nėra tas pats tai jausmas, kaip tavo artimas, kaip pažįstamas, kaip dar kažkas. Miršta kūrėjas, miršta rašytojas, miršta kažkas, ką tu gerbėjai ir tu liūdi, kad nu jo nebebus pasaulį ir nebekursis daugiau ir tu nebegausi jo tų vaisių kūrybos. Tai aš manau, kad ir ypač medijos socialinės padeda save žmonėm taip, ne, jei neapgaudinė, tai bent jau kurti tokį įvaizdį, kad čia buvo kažkoks asmeninis santykis, nes mes prieš 19 metų išgėrėm taurelę kartu ir pasakė man va šitą sentenciją, kur iki dabar prisimenu ir kiekvieną dieną su savim nešiau. Nu, čia banalybės ir taip neveikia žmonės. Liūdėkit dėl kurėjo, o ne dėl to, kad artimas žmogus mirė, kai jis nėra artimas tau. Kaip tu manai, kiek paveikia mus kaip paprastus human beings, kurie yra netobuli, žinia. Tas mūsų burbulo šiuo atveju pasimetimas į vieną ar kitą pusę. Aš tau pateiksiu, tu matėjai tą sausio pirmą jaunuolis Kėdainių. Tu matėjai šitą? Mačiau. Gal aš būsiu labai nepopuliarus, bet aš ką aš pamačiau su savo treniruotą akim, ekranui treniruotą, aš matau, kad mes visų pirma nežinom, kas vyko už durų. Visų antro, mes matom, kad žmogus nori išėti, jam kelią užtveria tą medikę. Jis ją atstumė, kad praeitų, jis nesmugiuoja, jį stumė atgal. Ir tai vyksta, ta reciprokacija porą kartų vyksta, kol jį vėl stumė ir tada ją nustumė taip, kad jį nukrenta. Jis jai nesmogė. Mano burbulė, absoliuti dauguma žmonių, visiškai linčiuoja dabar tą jaunuolį, aš jo neginu, bet aš sakau, kad tas vertinimas yra, mano galva, yra... Jis, nu, nesakyčiau, neprofesionalus, nes mes neteisėjus. Bet jis nesąžininkas yra. Nes aš netgi... Aš klausiu dėl to, kad sakai, matei tai. Taip. Bet tas yra, aš mačiau antraštį. Aš net video nežiūrėjau. Taip. Ir aš tiesiog matau nukritusią moterį ir vyras stovi virš jos. Ir aš nepritariu tam, ką matau. Taip, nu, be abejo. Bet aš kadangi nežiūrėjau video, nes man, aš tiesąkant, netgi vengiu tokių karštų naujienų, kai dar ne viskas žinoma ir apskritai. Ir čia tas hype'as susidaro. Taip. Va, jis yra kaltas. Ir visi nori pakomentuoti visi apie tą. Ja. Ir aš nesu ir tos situacijos, aš nesu medikas, ten medikai, kurie išėjo, sako, kad daug tokių būna situacijų konfliktinių. Nu gerai, įdomu šiaip, kad taip tokius dalykus parašo ir verta turbūt apie tai diskutuoti. Bet aš tiesiog nuo tokių naujienų nueinu. Man neįdomios jos netgi yra. Nes aš dar iki galo visko nežinau ir aš dėl to ir neturiu tos kaip. Jeigu smurtavo prieš mediką, nu tai labai blogai, baisu. Bet to pačiu, kad aš parašysiu kažką internete, aš nežinau,
Supratau. Ką tai duos? Aš tai tapau to clickbait auka. Ir aš pasižiūrėjau tą medžiagą. Mm. Aš buvau iš ankstinį nustatymą turėjęs tokį, kad man norisi užmušti tą, kuris užsipuolė medikę. Bet aš žiūriu, kad ten iki teisminio tyrimo atveju, o jis greičiausiai bus, ten dar labai neaišku, kas ten iš tikrųjų. Nes faktas, kad jį irgi stūmė, jį neleido jam išeiti. Ir jis jai nesmogė, kaip prašė žurnalistai. Jis ją pastūmė ir gana nestipriai, jinai nukrito. Nu va, nes, nu kaip, žmonės mato tą still image. Taip. Ir atsiranda visos, tai dėl to visos tos diskusijos labai nekonstruktyvios yra interneto, ypač apie tos tokius rezonansinius atvejus. Ja. Ten visą laiką nusikaltelis į elektros kėdę sodinti, laikinai atkurti mirties bausmę jam, gal net jo šeimos narius visus minimum sterilizuoti. Nu žodžiu, ir visi taip. Mhm. Tai čia visos tos diskusijos yra internete susijusios su rezonansiniais įvykiais ir jos visos nenaudingos tik tais nervus. Taigi, kėdytės istorija, lygiai tas pat. Vaikas pedofilijos auka, nu taip iš kiekvienas vaikas žmogus iš karto žarda kraujas. Bet bėgo metai ir ten pasidarė truputį aiškiau negu buvo tada. Jo, kaip vienam instruktaže concealed carry kursuose. Prie ginklų reikia grįžti. Kursuose vienas instruktorius sakė, ar su rusakalbės, su akcentu truputį, šiaip faina, ar galima šauti į moterį? Nu, turbūt negalima, nes moteris, žinai. A jeigu moteris pola tave pirma, tai tada, žinai, auditorijoje, nu tai tada galima. Toks sentimentas, tai turbūt galima, nes yra būtinojo gintis, mes ten nagrinėjom tą būtinosios ginties instituto požiūrių. A jeigu moteris niščia, tai žinok, irgi gali. Nes jeigu į tave moteris, kad ir labai nešia, ten kaip voras ant kupros, ant tūkstantį kūdikių, žinai, gemalų, puola tave ir tavo gyvybė įgrėsia pavojus. Tai tu gali ją nušauti. Nu jo, bet juk yra tos būtinos ginties ribos. Pirma, turi ten tą visą, aš turiu ginklą, šaunu į viršų, apkabą. Čia yra senas